Kažkada kurius, kas lepia ponas. Kas tas? Ko tas čia šuka? Garfildai, labas. Vava viva. Sena laukca, nes im kortų buva, bl***. Muha pradingęs. Simis turėjo visokių reikaliukų, turėjo išspręsti savo asmeninį problemų, turėjo išspręsti kitų problemų, dar daug visokių dar lik išspręsti, bet mes negalim per ilgą dėlst, nes aš žinau, kad jūs, bičiulė, esat ištruoškę GTA Roleplay. O mūsų GTA Roleplay epizodą pristato eneba.com, tep, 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 jaudasis penktadienis, jau ir pačiam įkarštį, jau kelnis degin, jeigu tu tik turi norą, nusipirk GTA, dabar į pats mets, nes jaudasis penktadienis, Black Friday, kaip sako, ne, dabar tau siūla už 7 eurus su centras. Panaudoji, ko svarbiausia, tą nuolaidus pasiemi, kuo galbūt blogiau, linkus rasi video aprašym, pasim, ko tau rek, naujo žaidimuką tokie, kaip Far Cry 6, Forza, dar daug kitų žaidimų, iš vies ir akcijų, man trūk, 95% kažkas ir nukainuot. Jūs pagalvojat, kiek pinigų susitaupo. Eneba.com ir z... Jau galvojate, nesusikeiksiu. Norėjau tik pasakyti, z... Mosi, į nuskreda, nes nukonda posi... Eneba.com akcijas, atrakcijas tau į tau šeimą. Linką video prašymį, naudoji kodą svarbiausia, nes kitaip susitiksim. Išsiaiškinsim, jeigu nenaud. Jokauju. Kebrite, važiavim į epizodą. A, leiskit dar paminėti greitai. Kol mano įkurtas servas yra uždarytas vidiniams darbams ir mes tvarkomės viską, aš startuoju ir žaisiu Horny RP. Visi klausinėjo, o kokiam serve dabar žaisi? Tai va, dabar oficialiai turbūt viešai yra paskelbiama, kuriame serve aš apsistosiu kurį laiką, kol susitvarkysim ten ir ten ir ten čikibriki. Tai Horny RP. Tai linkai jų website įmesiu video aprašymę, galit pasispausti, jeigu norit užsukt. Servukas taipogi yra N18 ir fully white listed. Tai tas mane sužavėjo. Let's go patikrinti. O lėkiam su gerbimu Romiu, nes rek, miestą biškį paskalpau, treki pareigūns, kaip nors įsitrinti. A mumišės, važiaujam į pažiūram. Ehei, štai mes pasijungiam visiškai, nu, tuščia vieta. Iš to vis tuščia vieta yra, girdi. Ne. Tuščia vieta, tai čia kaip suprantu, čia ar slotai sukurti naują personažą. Let's go, let's try. Ei, uop. Žinot ką, kebra, jeigu jūs galvojat, kad pavyzdžiui, aš ateisiu ir teisiu kažkokį servo, kur aš žaisiu ar kažką. No, never. Man žiauriai nepatinka, kai žmonės ateina. Tas blogai, tas... Gal čia dėl to, kad aš darau savo servą ir žinau, kaip yra tai sudėtinga. Atein, tas čia blogai, aš taip daryčiau, tas būtų... Padaryk. Paimk ir padaryk. Niekad neteiskit žmonių darbo ir, pavyzdžiui, servai, kaip sako, a, tuomi serve bus dabar kitokios taisyklės negu ten ir ten. Taip, kaip ir durnius, kas kortom lošia, kiekvienoj chatai turi savo taisyklės, taip ir roleplay servas. Kiekvienas turės savo taisyklės. Nustokit visus servus lyginti vienus su kitais. Jis yra toks, tu arba jame žaidi ir tau patinka, arba nežaidi, nes tau nepatinka. Eiti ir luot, kad tau nepatinka. Pavaliau. Tai jos, tikrinsim. Vardas. Mėnuo yra 6, Romis gimęs yra... Mano metų Romis yra ir yra per joninis būtas išspjautas. Vyras iš pajūrio iš sostinės. Plungelį jau labiau pajūris, ne? Ūgis, 8. Ne, Romis ir... What? Ai, čia metras 8, turbūt ir metras 26 aukščiausiai. Tai 2 metrinį jau negali būti. Tai darome 7-5 kokius, ne? Ko mes dar čia turėjom? Ai, viskas ir išsisaugom. Pakšt. Dabar reikia kebra mums atitaikyti Romiaus veidą. Plemba, čia Romiaus veidas, šiaip man atrodo labai panašus, tas pirmas ir yra. Pirmas, man atrodo, arčiausiai buvo Romiaus išvaizdos. Aišku, kai eini per servus, žinai... Ne, jo. Jo, va, standartas. Jezu, Romis tikrai ne juodaodis. Romis yra ryžo galvis. Žinot ką, kebrite? Davai, timelapsą, kaip greitai mes susikūrėm Romiaus personažą. Ai, gera bus šita. Ta, jeigu Romiaus plaukėlė ne visai, nes čia kiek matau, blemba. Nu, ryžesnį, bet norėtus dar iškesnį. Blemba, ko saulėlį apšveit. Vakulėlį, gera. Lekam į rajoną, paveizėt. Ką užkaitina gražulė. Saulė stebina jaunulį. Jėga, miestelis, matau, irgi yra NPC sudėjęs, kurie važinėja ir vaikšto. Tada miestas neatrodo dead.
Well done. Kohan draugą, į visai kitą dainą mes čia pralėkėm, aš iš tikrųjų praeitą vakarą, kad norėjau įrašyti visą epizodą, nepaėjau mėliau, nes aš turėjau vėti vakarą užmigdyti, o tas neužmig 2 valandas iš vis. Baigiau pus 12, nuėjau užmigą, aš ten prie kompiuterios. Ir žmonių serveriai apmažėjo, ir mano upa nebebuvo, tai sugrįžau šitą kitą dainą, važiau jiem pažiūrėti, ką promiau seksis, Horner P. Servi, mes neturėm mašins, mes neturėm telefoną, žiūrėk spaudžiau. Tu neturi telefoną. Nu gera, neturi, tai neturi. Aš žinau, ką visiems kils nors paimti, va... Nu p*** tokį mašiną, bet... Pagal roleplay scenarijaus taisyklis, nu nelabai galite apdaryti. Bėgam gražiai per perėjas, viską turkingai, rūmės, žinai, rūmukai. Sulakstom. Koks bėga rūmės šitą aprangėlį? Reperis, šlygidai, lygidai. Los Antos. Labvakar. Sveiki. Policininką, ne? Manęs nepriėmė ką tik. Tavis. Siūliausi, arą sako, irgi nepriimsiu. Kas nutiko, vaikinė? Žiūr, ką pams galvoju, už arą pasidarbautų. Mes irgi dabar tik galvojom. Aš atėjau, aš nusikaltėlius gaudyt noriu. Pareiškimą va čia galima parašyti. Kur? Pačiau, supildyti. Forma užsipildyti. Pildyti, ant to lapą čia surašyti. Jų. A, tai praeikit į kabinetą, aš kol esu. Jo, gero darbo, viso gero. Bandysiu vėliau. Jo, žiūrėk, kad į McDonald'ą nebepagauti. Sakai, McDonald'ą. Nebepildyki tas formos tada, nu. Tai taip įsikabina, tada šinuką paleis negali. Vis tiek jau įrašiau, jeigu jau reikėjai. Aš nežinau, aš neturiu numerį savo telefoną tik tą. Nusipirksiu aš kur nors, krautuvė būna, ne? Praeikit į ten į kabinetą. O čia viršininks ir iš kart? Va, viršininkas kabinete, jau laukia jūsų. Sveiks, viršininks. Jau darbo jau. Nu, aš... Pinigai, jūs keikatės? Oi, ne, žinau. Tai aš sakau, aš noriu, ką mėsti būtų tvarkingoms teisinga, ar ką ten? Gerai nori, kokios darbo patirties panašios, ką nors. Tai jo, aš pareigūnas, esu iš prigimtės. Nes aš esu dirbęs, aš dabar atskridau į jūsų miestą, žina. Aš visur, kur esu buvęs, ten aš pareigūnas. Aš žinau, kiaurą išilgą, iš miestus pažįstu, aš žinau, kur kvepų blogystis, kur blogi žmonės dirb nusikaltimus, aš užraudu. Kapšau, žina, ką pausta kitam šuniu. Taip, žinau aš. Tai čia labai turėtų smardėti, nes kiek žinau, čia tu nusikaltimo pilna pas mus. Aš jo, Adams per gatvę jau užaudžiau kelis. Jau gal gavot kokių pasiūlymų, ne? Ne, tik užaudžiau vieną dvarneškas į kitą tiesiog. Kažkoks, man atrodo, upėtikis. Ne, sūrinis. Gal galėčiau pamatyti jūsų ID tada pradžioje, ne? Palauk, tai jo, surasėm čia, pažiūrėsėm kišenės, kažkur buvo įsimėtis kortelį. Kelkraštis, ane? Tai, žinai, iš kur ta pavardė ir per Joninis, mano tėvą mūrinim padarė prie kelkraštį. Aaaa, viskas aišku. Bet baisė buvo, paguldimo nemon džemis. Ką? Prie kur padarė? Prie kelkraštį. Ne, bairis toks, mūrinim, aš pamesti nuksesu. Mūn kelkraštį rado, tai ir uždėjai pavardį tokį. Viskas gerai, vyrai, surimtėkit, tada aš jūs... Šrimt. ...bandysiu bandomajam laikotarpį įdarbyti. Perspėjau pirmą dieną, nieks neišduoda ginklų. Aš manau, jūs tai puikiai suprantate. Ai, aš su visokia, žinok, plikom rungom susitvarkau. Ne, tai duosiu tazerį, bananą. A, bananą prinuokį pas jūsį? Vien kvar, paskutinį kar mėginau darbintis kažkur į punktą kažkokį medicinas. Ir nepriėmė? Nu, nes reikėjo ten kitap su bananu, reikėjo bananą... Ai, nu gerai, tai jau nebepasakau. Aš, matai, nemet punktą dirbu, nenori žinoti. Bet aš galvojau, gal dirbi, nes balta apsirengis, galvoju, žina. Mes turim ginklinę, kaip ir konfiskuotų dalykų, daiktų. Čia ko jau iš tų brūdų, ko paėmam, to čia atvelkam. Jo. Neturiu raciją, mūsų reiksi krauti, užsukti, sakau, telefoną. Turėjau, raciją, tai mes išduodam, telefoną išduodam. Jo, tai tada išduokit. Turėsite? Aišku, tau galiu duoti. Ne, tai aš taip pat jau prisikrovęs turiu. Ir tarp mūsų jau prisikrovęs, tai jau prisipėdins. Aš sąžininkas.
A gerai, o jeigu, ką pas jūs nuovado ir tokį dalyką, aš pavyzdžiui, kitų nuovado būdavo, jeigu kokį tazerį, ne tazerį, tau telefon, kokį planšetį, da, kur nors žina, pačiumpu iš nusikaltelį kartas, nedanešu iki konfiskautų. Čia pas mane vyrai sąžininkai viską parneša. Na, aš tik paklausiu, tada ir aš parnešu viską sąžininką. Ai, aš palatą, tai aš irgi sunešiu. Mata, koks jis žaltys. Tik sakė, vyras sąžininga. Valytojus matau, biškis seną matį patalps ir... O palauk, žinut gavau. Telefonas veikia? O, kažkokius kodus atsiuntė. GPS lokacija, čia jau pranešimai. Tai ta telefonas neveikia, ryšį tvarko čia jau. Norėjai datuoti žmogui telefoną neveikiant? Ja, norėjai apie... Atsiprašau, už kiek mes žodžius. Aš man kartas, aš ką, aš esu toks iš kaimų, prie kaimų, kėlis žina, tai man veins kės išsprūst kartas. O kaip jūs, kaip ir, pavyzdžiui, kitos nuovados, kiek esu dirbis, neled patroliaut po veiną? Ir mes nepatroliuojam po vieną, o ypač naujokai, tai tu va, važiuosi su kuriais nepareigūnais. Kad iš manis žina, irgi toks naujoks, kaip ne naujoks, aš esu, aš sakau, aš širdį viršininks. Aš net nesusipažinau su jim. Ai, aš ir neprisistačiau, mano vardas Džiogis Džiumas. Džionis? Džiogis. Džiogis. Ruomis, nu man dokument, matė, Ruomis. O tu, draugu, žiko vardu? Remigijus. Remiga, galiu sakyti. Gerai, Remiga. Gal tau Remiga reikėjo pavyruoti? Na, aš pralėksiu, aš esu tutilovėms geriausias vairuotojas. Aš matą diržą nesidedu, nes jeigu bus koks nors įvykis, kur reikės greit šokt gaudyti, tai aš pasiruošiu. Gaudomą automobilį važiuoju šiuo metu pro parduotuvę. O kuši, re gaudi? O, atgal, jis ten skers, kad jis nusirengęs buvo. Lokacija, pasakykit savo. Prie Stripizo klubo parduotuvė. Va, bėga gražuolis. Kur bėga? Tu mata? Va, dešiniau čia. Va. Šeš išlipo skers gatvį, pabėgot ir bėgot gatvę. Ką šis toks laksta jau? Nieko, drasuolis nuo pareigūnų bėga. O, o! Kur atsikėlė? Konteinerį atsikėliu. Konteinerį, tu jau už tavo veiną. Ačiau, kaip išlipot iš mašinos ir pradėjot bėgti su šiais triusikais ir savo šitą šukuoseną. Iš konteinerio išlipau. Važiuojam, Remyga, čia matau daug nebus geras, onas. Tu esi man pavairuos. Davai, vairuok tu. Išmonis vairuotas, žina, kaip ten sak, kaip iš kulkos vaidys. O kaip čia mieste gyvenims verdi, vadinamai, nelegali veikla? Verda, žinau. Verd gyvatys, ane? Verda gyvatys. Mon širdis verd, kad sužinau apie tokius blogybės. Noriu iš karto užgesinti tus virimus. Iečiau į trobą, kur verd. Ką p***au, iškerzavai tus katilus. Paeiktus veis virimą. Aliu, ger vakar. Jaučiu pasivaiden. Galvojau žmonės. Aš irgi gavau. Nereikėjai mums prieš darbą tolaus gerti. Davai, daug, sustok aikštelė, kur nors daug mums praliekti. O, čia kas pasiparka mašin priekyje. Neaiškus kažkoks. Na, su tokia mašina prabangė, tai jau bandytas, samarnik. Prasisuksim? O, surgi. Nebijok, aš gerą vairuoju. Uuu, vaizdėk. Mata reklamą stendą. Mata koks taksą b**t. Mai didesnis. Parodyk. Ne gal. Nu gera. Šis toks palauk. Tik su kaukė vairuoja. Kam čia tam kaukė jam? Nu keist. Vežo nelegalės medžiagas gal kokias. Jo. Viskas gerai. Gerą vakar, bičiuli. Gal malonėtumėt išlėpti iš mašinas? Ką vežat? Gerą dainą. Ko vežiojam? Dirbom su fūrom. Su fūrom? O kodėl su kaik važinėjai stepitartina? Ai, užmiršau nusimti. O tai ko veikia? Aš nieko su fūrom dirbu. Ne, aš turiu menį, kodėl užmirša nusimti, ko veikia? Ai, nieko neveikia su motociklu, kai važiuoju užsidedu, aš jieką dulkių negaučiau. Tai ne šalmą reikia užsidėti ant galvos? Ne, tai šalmą užsidedu, bet ant šalmų nėra apsaugos veidai. Ai, tai sakai, jeigu p***mis tolpa jau kaukį apsaugot? O nieko prieš atidaryt galinis duris, pažiūrėt, kau čia vežiai. Vežiau gyvuliam trašus. O gali atidaryt galą? Koleg, patikrins. Užrakinta, kas čia? Atrakink čia, arba atidaryk bagažinę. Ei, išlipam iš mašinas. Tau nelabadai, kas leidėjom vesti mašiną.
Niekur nevažiuoju, bandau atrakyti, nu. Nu tai tu bėž gal perspėk, mes tai pareigūno, pabėgai iš šono, įsilip, užsivedi mašiną, aš galvojau, kad tu trauksi, tai jau, lauk. Nu aš... Koj, nieko nėra. Nieko nėra, aš nieko nevežu, sakau. Trašus bet tu keis, tuks pasimėtis esi. Apurytė tau priklauso? Nu kad kauk, ne, kauk, nežinau, dariau, nežinau, ai nieko, nieko nevežiau, užrakėjant, šokinėjai, mašinį iš mašinės. Nu tai lipau atrakyt, nu. Aš varus esi, prisais, neturi kokių nelegalių medžiagų. Ne, neturiu, tik plaktuką turiu. Tai kam tau plaktukas? Tai kartais reik pataisyt mašiną. Tai tu motociklu važiuoji ar mašiną? Tu motociklu, bet kartais į tuos mašiną sugriūna. Supratau. Kaip sakė, Genadijus? Dėkui. Gerą kelią. Genadijus. Jums taip pat. Laiminga, Genadijau. 14, atmaunam. Žinok, aš jau prie ginklą pasimt sireną įjungsiu. Išjung, po to dar nebeišduos. Kodėl? Nėra priežasties to. Ir, ginklą pasimt. Ginklą išduotas. Pas jūsų sandėlininkas tas, kazils ir, pasako, koks parvež mašinas. Varam, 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 varam. Aš jau čia, ginklą pasiruošęs parimt. O, dėkings. Mokėsi naudotis. A, ginklą? Mano antras draugs. Galiu vien paleisti šuvį. Nu, čia ne gal. Labą dieną. Per taisį ginklą. Generalinio, noriu paškimą parašyti. Ant ko? Pareigūnų? Čia, kažkas violetinius kaip Gintariaus plaukus. Kur žinot? O, tai kažkaip spėjau. Aš jį iš įkato. Ta ką, aš. Kas tai buvo, prisišėk? Greitį viršio telefonų naudojas. O, konfiskauja, mašinį jaučiu. Rašyk tu, anam, važiau jam. Šlapė, lin. Kiekit per 7 darbo dienas. Gerai. Nesuprant vis teik. Kiek tu mėgsti ant to litau stovėti, lauki, aš būčiau naulėdis įvažiauti į palėdis. O, kur yra gerdi kirpykla? Re, ger, biš, susitvarkyti plaukus, bliam, kasulėjai, tai sukrėtų viskas. Kažkokį lievą tą tavo mašin galėjo geresnį, kokį paim. Kur yra ta mašin? Vos vairs sukas. Aš žinau tikslę, ko aš noriu. Va, aš sakau, biški, ryža buvo ne ryža, ne? Va, daba tai ryža. Looking good! Kerb, dėdė, plaukus, kad dėdė būtų ryškus ir dailus. Laimingai tau. Tuoj kiromiskai kalė. Nu, apasikeitė į plaukuose. Ja, biški, sakau, sulėjai sukret. Aš matau, čia jau nusimato veiksmą. Normalia. Čia? Mhm. Nebėk į vidų, nebėk. Eik lauk. Nebėk į vidų, eik lauk iš parduotuvės. Eik lauk iš parduotuvės. Nu, tasi. Šluota ir kotas, žiūrėk. Kel rogas! Rogas į viršų, rubuilį. Kolegas, jėkit į vidų, jopap. Asmenys viduj su šautuvu, bėgit lauk, nereikėtų bėgti čia. Mokyklus be kolkų, mokyklus be kolkų, kap užsitaisyt, kap užsitaisyt, vyra, čia... Kap, sakau, kokį čia ir nemoku, aš tokį šautuvą. Atsiprašau, čia užsimojau, kol tau ginklą užtaisiau. Labą dieną, plėšiga. Blė, čia stresa, ech, tu na... Ne, nu vyrai, jūs patys ant šakalio šokat, nu. Kokį šakalį? Kam vageto krautuvė? Ko norėjo? Pinigų? Ne, pasipis su majonesu. Gerą, kad bim prisipažina. Katras geriau, ein, daumantų su krapas ar paprastas? Aš gal man zahujeris. Geras, bet brangus, matai. Tai matau, ant savo neperk. Parduotuvį į eną atsisuk slovikėlį į pradėd. Ramiai, savo suvantį, dirbau. Įsiveržėt, kai kokio nežinau. Įsiveržėm, tai kad signalizacijai pakėlė mums iš kartą arba paspaudė tas tavo. Pardavės dar užmukžudysti tavo bus negera. Nes kasininks tai buvo nušauts. Ne, nu, šakalį sako. Šakalį, sudinkit, galit iš kart vežti. Kas tu šakalys čia esi? Aš šakalys, nu. Žinokau, pas mūsų kaimį šakalės vadindavo. Spermas pliūpsnis. Pagalys, tai čia mon brolis. A parodys, ką preksų pildyt, tus protokolus pas jūs čia. Targi, kai nebėg, palauk, aš pasiimu stadiją. Ei, nu kam rektėp? Nu, atidaryk tu, anam tas durelis lajen. O tai ko aš ten, tazinau, kolega, nu? Mum taip gret sušmiešė į vokys, taip mums pat atrodė. Įkaita, nu tai. Įkaita tu ten, tazinai. Nu jo, įkaits, su ko jums ten laksti tada, jeigu jums nebuvo paimti įkaitą? Kaip pamatė, kad majonezą hujarinu. Nes atrodė, tai kaip tas pats, kur mėgin čia įsidarbinti prieš žmonėm. Daug pinigėlių turėjai, jeigu aš paimu taip netyčia jos. Kiek turėjai pinigų prisaisant? Ne, mano pinigų, ale. Ir taip netyčia pavėgit. Nu, tada tai jo. Oje, b**, jau nemišės laikas. Ne, nu, pasodink,
Kiek pro duris, pasodinsime stovim tai jau. Zėk, uns kap numus, daug šiandien apie iškos, pažiūrėsiu. Limo. Priešinsis apie iškoms, ar nesipriešinis? Ne, kur man priešinis? Už kiaušų tik neim. Nu, vis tiek tu link tos vietos, aš nesuprantu. Negi to tas majonezį nesuprantai, tai įdomu. Paėmė papkės viską. Jeigu radau kažkokių grinų neaiškių, paėmam kažkokių maišėlių, bre. Neaiškių. Grinė tai normalus, kokie tu. Neaiškink. A girdi? Ryžas, aš tau taip pasakysiu, tu mano paslaugom pirmas pasinaudosi. Aš nesinaudoju jokiom paslaugom. Labai ramus poilsis, aš tau padarysiu ekskluzyvinį gabenimą į tavo poilsio vietą. A čia grasinėms? Ne, čia tau buvo paslaugų pasiūlymas. Supratau. O aš tau galėčiau žinokų pasiūlyti. Atiduot babkės galėtum logas. Kokis babkis? Tu kontik plėšė krautuvį, čia į krautuvį spinigą mums reiks nuvežti pinigus atgal į krautuvį. O kits dalyks ir patarėms išmonų pusės ir patarėms geriau majonezą imk į birelės. Pigiau išėn. O kas maišelė, dar narkotika čia? Kas čia ir tu maišelius? Broli, kur tu? Šūdą mėginėlius rankui maišelį. Aš dar jūs ponas apieškosiu. Patikink, aš anam palikau, žinako, aš anam... Nesipriešinsit, viskas gerai. Oi, nesipriešinsit, nieku ten. Nieku ten, sakau, Jėzus, nelįsk prie to svambalą. Patikrom. Gerai, prašau nežeidinėti pareigūnų. Tai nežeidinėjom pats svambalą lėtei. Grįžas prieik per grotas. Apieškotis reikėjo. Palauk, aš jau iš to iki tą kamerą perlėdėsiu. Jau, palėdė ganu ten. O ką žinau, kur jūs kas lepat, ponas? Kas tas? Ko tas čia šuko? Garfildai, labas! Sveiks, Einšteina! Labas, Garfildai, kaip lazanijos nori? Kuncaga? Lazanijos nori? Ne, dėkau. A gerdė, jūs anau tikrinot jau? Jo, tikrintas turi viskas. Vambalo čia mano lėtė, kažkokie neatsikti jūs. Pirmu reisiu važiuosi į zoną, dėdukai, jeigu dar pareikos. Kokia zona? Ką čia kalbė? Kalėjimą. O, dabar suprantu. A tai broli, galiu pamatyti? Da pasakyk brolis tas, kur maskėtų užrakinom. Taip. Nežinau, nematau, kad... Eka, tau broli vardas ir šakalys. Jo, o aš pagalys. Ida pyksti, kad tau, mon kolegas, tau už paim. Nu tai ką iš čia graibas, bobos netur. O būtų gal visai nieko? Netur gal. Nu, nežinau. Kai tik pareigūns, taip ir stampalūns. Nu, svarbu, nepagalys. Aišku, ponai labiau patiktų, jeigu panelį apieškotų. Jo. Bet pas mūsų panelių nėra. Bet mūsų kolegas Ronkas irgi ir švelnis. A čia tas, kur nutazinau? Bičiulį? Ką mane tazinai? Tai jau kon tu tindarė? Blit, atsiprašau tą. Aš sakau, aš galvojau, kad tu esi vagis. Čia pat susitiko mėginaisi darbinį. Atlikam įkrauti iškvietėms, aš galvoju, tu vagi jau susinervuoja, kad negava darbą. Ką, nu aš atsiprašau, žinok, aš tikra. McDonald'ą daugiau nieko. Aš žinok, atsiprašau iš širdies, nes tikra, įsiveržiau, galvojau, kad tu esi tas, nu, vagis. Galvojau, šitą kišenis išsipūtusis pilna prisikėšis, tai įdėjau vien tą zirovką. Įpradęs, numetė šiaip svoriausiu jau 120. Tai kaip buvo? 320. Dabar 200. Broli, galėsiu pamatyti, o ne? Tai brolis į kalėjimą važiuoti. Brolis važiaus ilgam atsisėsti. A kodėl? Tai mes tik duonos pirkt važiavam. O on sakė, jums važiavo majonezą indėlios. Man tai su automatu duonos niks nevažiuoja pirkt. Tai pirmų kartų nepardavė. Tai o antr... Bet tai tada skistos daunus pirkot, kad nepardavė. Kodėl turėjai nepardauti? Nežinau, sako, pinigų atseit neturim. A, tai ir neturėjot. Nes kiek apieškojom su kolegu šitą, tai niek nebuvo. 2000 tik tai. Nu, 2000, jį garantuoti pasiemė. Kaip turi, va, dink na manis, tu ubagas. Geras. Aš biznį turiu su brolė būdu. Kokį biznį tu turi? Laidėjimo paslaugos į šviesesnį rytoj, jeigu nori paskambik. Aš tau siūlyčiau pasikeisti laidėjimo paslaugos, žinai kokį pavadinimą? Nutrukus stygą. Aha, man irgi taip sakė, nežinau, nepatinku. Nu kap nepatink, taigi tau švampaliuk pagrabaliuoji, dabar nutrūksi kap stygą. Fu, tu gyvuli! Jau, tu šauna mane. Tu sutarsi mane? Tu sutarsi mane, sako. Geruliai, yra personažų, jau miestui duodu pliusą vien už tai, kad žmonės šneka, kad yra susikūrę savo personažus, va, palaikom duris. Nu, sėsk, duris gali atsidaryti, pats išlauk atsidar. Ne į priekį, ku... Nu, atvira pasakysiu, čia ir pirma dainelį mano darbį.
Rimti reikalai. Jo, prieš parūkysiu. Ne, rauky geriau. Aš paėmiau iš vis tavo kišenis, aptikrinau parūkysiu. Neturiu nei cigaretę, niekad. Palikau 9 peino pakelius. Tai gali tu peiną atsigerti, jeigu nori. Neturiu, tai neturiu, reiškia, nerūkau. Tai ką jūs vyrai, kuo užsiemat? Tokis kaip tu neledam, kad svetimus majonezį pakelius dulkintų. Vis tiek, ko tu ten man už to galo čiupinėjai? Aš norėjau patikrinti, ar tikrą kišą į majonezį. Nes kvaps buvo kaip į peiną. Ne, nu ir pieną prasėjau biškį. Sak, ir pieną prasėjau biškį. Čia paleisk, aš nueisiu. Kiek išrašėt? Sak, paleisk, aš nueisiu. Paleisė mes tai. Vyrai, nesivarginkit, aš čia nueisiu. Na, nu, nueisiu. Gerą vakarą, kolega. Užėk. Uuuu, draugeliu. Ai, per langelį įslysiu. Paduos, jį galės dėti. Tai grįžas arčiau biškį prikolą pamatysi. Ne, aš jau mačiau to tavo prikolą. Nu, išsivedi. Davai, šaunam. Kiek čia laukinčių į biškį. Sakau, miestas neramus, ane? Kol važiausiam, aš jau atskaičiuoju, kiek čia išėn po 4, ane, kažkur. Tai aš šitą, tu jau atskaičiuoju, tau padedu, tu grėpk. O kitus tus daiktus nuvežam, aš turiu kažkokių maišelių, nežinau. Kut tu tas maišelės, nu tarins, jaučiu, dėj kokius narkotinis medžiagas. Gerai, vežam, padėsėm tus daiktus į, iš tikrųjų varys, aš jau irgi pamėguoti, bet pirmą dėjant stresą iki treidžio. Triusikus bus tokį pat driužiką per ungalvos spalvą. Debryde! Va toks ir pirmas mūsų epizodas iš Horny RP servo, jeigu norit užsukit, tvirai, pirmas įspūdis, easy, lengvas servukas. Pažiūrėsim, kaip čia bus. Pagyvensim šitą miestelį, kol mes tvarkome savo. Ir su laiku visas naujienas jūs sužinosit. Spaudžiam laiką, subscribe varpelį, bet ne varpą kaip visą laiką. Ir susitiksim jau greitai. Čiau, čiau.